Radio Centro video. Po ketvirtos raidžių matematika. Smagus, puikus žaidimas. Ir klausimas Algirdui. Algirdai, ar supranta taisyklės visas? Aš išgirsiu žodį. Taip. Suskaičiuosiu raidės galvoje. Ir pasakysiu, kiek raidžių žodyje. Žodyje. Zombiai. Šešios. Kaušpėdas. Aštuonios. Turas. Penkios. Scenografija. Dvylika. Antytė. A, šešios. Stop. Taip. Viskas. Aš iš viso pateikiau jums 1, 2, 3, 4, 5 žodžius, tiek pat, kiek ryčiui. Aha, ir dabar žiūrėkim, kaip sekės, nes iš pat pradžių, na, pradžia nebuvo labai gera, nes arba Algirdas ėmė pasidavinėti nuo pat pradžių, zombis, sakė, šešius, tai yra septynios, klaida, blogai, kaušpėdas, jau kur, bet ties to žodžiu, tai manau, kad neturėtų būti klaidų, bet buvo jų. Algirdai sakė, aštuonios yra devynios, kodėl? Ne kodėl devynios, bet kodėl sakė aštuonios? Nu, suprantat, aš neapšylęs. O po to jau... To geriau jau, bet patikėkit, kad vat, aš pataikiau scenografiją, 12 raidžių. Nu. Akurat, tikrai 12. Nu. Tai matot, aš esu, kaip čia pasakyt, progresuojantis žaidėjas. Taip, ir mėgstantis apšilti, aš kaip suprantu, ar ne? Taip. Gal dar vieną etapą padarom? Ne, gana. Gerai, zombiai klaida, kaušpėdas klaida, toliau einam. Turas 5, teisingai 5, scenografija, galbūt net neskaičiavo Algirdas, o pataikė 12, bet tai visai nėra svarbu. Antras taškas ir Antytė sakė 6, yra 6, sveikinam Algirdai 3 taškai, vieno mažiau negu Rytis, Rytis laimi šį žaidimą. Įsijunk gerą nuotaiką. Radio Centras.